Sveiki, gerbiami ir gerbiamosios Turgaus medžioklės mokiniai, tai yra žiūrovėliai. Šiandien rugsėjo pirmoji, jau pirmoji ir rudenėlio dienelė, štai beveik jau be 28, biškelė vėluoju, bet tikiuosi Turgaus mokytojai nepyks. Nežinau kaip jūs, bet vaikystėje aš nemėgau rugsėjo pirmosios, ji man simbolizavo kažkokią tai laisvės netekti. Na, o dabar, kai jau esu suaugėlio batuose, tai nebėra aktualu ir tai tik eilinė diena. Štai, plokštelinukas yra, su jo trumpai pakalbame, jis paprašo mane surasti André Bocelli kompaktą. Su malonumu priimu šitą užduotį ir patraukiu į baraklynus. Čia taipogi turėtų būti kompaktas ir Viliui, tačiau niekur jau nematau. Oh, hello babes! Nu, keliaukime toliau į turgų, gal vėliau išsikraus turginukai ir rasiu aš tos kompaktus. Čia dar vat ir yra ir PlayStation 4 ir Xbox 360 bei žaidimų. Čia taipogi randu ir vieną knygą, apie kurią papasakos jos šeimininkas. 14 metų. O, šitą, kas čia yra? Jis, čia yra apie Napoleoną, man atrodo, nu, kažkas su tais, kai... Irgi. O, pirmas lėktaus. Irgi. Mes ką, einam. Gerai. Čia bus informacijos labai įdomios. Jie yra 7 tomai, čia yra tik pirmas tomas. Aha. Tik tai pirmas tomas. Irgi čia viskas iš Prancūzijos. Aha. Aš... Šis matos nenauja, nenauja. Ne, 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 čia nenauja. Bet Harley Davidson irgi duomenė. Taip, čia buvo vienas iš tų Klaipėdos pardavėjų, kurie turi ir savo parduotuvę tenais. Jie pardavinėjo visokius sendaikčius ir mėgsta papasakoti visokiausių tai istorijų. Na, o čia esu pas gerąją moteriškaitę, pas kurią kažkoks įdomiai apliklijuotas šalmas. Štai ir žaidimų vairas su pedalais, taipogi Wii aksesuarai, kurių jau nenuperka kelintas turgus, o podukų irgi yra. Tačiau šį kartą nieko tokio įdomesnio nerandu iš podelių. Čia dar pasižiūriu Blu-ray diskų grotuvą pas moteriškaitę ir... Tokius du įdomesnius modeliukus iš Korgi. Nežinau, kažkokie sunkvežimiai atrodo, bet jie dar vis dėžutėje. Nu, palieku ir šitos egzempliorius ir traukiu už giros kiosko, kur karaliauja Remigijus. Nu ir štai pradėkime nuo šio mielo paveikslo, už kurio irgi tebėra dar Happy Faces ir pop figūrėlė, būtent iš Star Wars. Nenoriu aš užsiimti tokių kolekcionavimų, tegul ilsisi jos ramybėje. O va čia jau įdomiau, Magnavox playeriukas, tai bent egzempliuriukas, viskas mygtukai veikia gerai, o yra ir diržo sagtis, viskas čia normaliai, kažin kaip baterijos, hei, baterijos irgi švaru, tai neįtikėtinai, labai smagu, dar vienas iš Panasonic. Taip, bent radinukai irgi viskas atrodo tvarkoje, diržo sagtis yra, nu, kaip čia dabar mygtukai, ką žina, dar spaudosi, okei, fiksuojasi, atšokinėja, aišku, su dirželiais neaišku, kokia situacija, bet už tokias kainas tikrai nepaliksiu, štai ir garsas ir viskas, o dar ir kasetė yra, fantastika iš vis, gerai, šitie jau man patiko radinukai, jų jau nepaliksiu, na, o čia grįžtu pas tuos geruosius pardavėjus iš Klaipėdos istorikus, o kokia kasetė čionainas, su Baywatch ir Pamela Anderson tarp jų, gaila, rusiškos dainos, o aš jų tokių pakest negaliu, tad kokia jį bebūtų įdomi ir Sealed padedu ją atgalios. Nieko, einu pasižiūrėti tarp kompaktų, juk dar ieškau plokštelinukui André Bocelli. Deja, apžiūrėjęs daugybę vietų, taip ir neradau aš šito dainininko. O gaila, norėjau plokštelinukui tiesiog paimti dovanėlę. Einam toliau pasižiūrėti, kas tame turguje ir ką čia mes prieiname, ogi gerai pardavėja. Tada, kuris labai užsiemės, tad sakau, netrukdysiu ir tyliukais patiliukais aprodysiu jo stafą jam net nematant. Tačiau taip man neišėjo, nes Tadas toj priejo ir dovanų maišą pridėjo. Taip, taip, aš visiškai nejokauju, jis žino, kokie nikučiai mane domina, tad... Jo, įdomus dalykėlis. Mažiaurai. Čia už eurą.
Jau mažiausiai du reik duoti. Imk stabą. Nu, šitą. Visą tašį už 5 eurus. Nu, rinkis kokį nori. Ne, užteks, užteks jau viskas, nebėdėk nieko. Imk, liūdį. Tada ačiū Tadai, tu jau per geras pardavėjas. Na, o čia grįžtu prie kompaktų, prie šito žmogaus, kur turėtų būti kažkoks tai žaidimas su lenktynėmis, kurio norėjo Vilius. Bet žinokit, išrausiau visus kompaktus nuosekliai ir jau neberadau to lenktynių žaidimo dėje, jį kažkas jau buvo nupirkęs. Tad štai nieko nepešiau vėliau. Einam toliau, prieš jūs bagažinių turgelis, kuris neptuščias, bet netoks pilnas kaip praeitą kartą. Čia truputėlį pasinaršau po visokius ventilius, čia pamatau dar ir PlayStation 2 pultelį, kuris yra be angalio, štai plikas laidas. Oh well, teks jį čia ir palikti, net kainos nepaklausiau, bet aš turiu jų daug sugedusių, tikrai nereikia. Grįžtu į turgų, tiesa pasakius, jau varau prie mašinėlės, ui, kaiminystėje mašinai padangą nuleido negerai, o kažin kaip mano padangos, ar vis dar pilnos, pilnos, namo parvažiuosiu, viskas gerai, tai žengiu į traktoriuką, pasižiūriu, kai jau pusė 12, retai tiek ilgai užtrunku turguje, tad skubu namo ir aprodau radinius. Nu ir kūgis, štai aš jau ir savo troboj. Čia stalas apverstas dar iš po praeito sekmadienio dar tebėra, žodžiu, nespėjau nieko aš čia sutvarkyti, daugybę visokių veiklų, veiklelių ir tinginelio, esu aš šiek tiek aptingęs, tikrai po darbo grįžtu gerokai išsekęs, tai nebesinori nieko nei remontuoti, nei filmuoti, karts nuo karto kažkokį tai vieną videoukštį unboxingą pafilmuoju. Aišku, dabar čia yra biški pafilmuota, bet jos kol kas mato tik nariai kanalo. Na, o jums visiems dabar bus vat, būtent turgaus medžioklės trofėjų paroda. Iš tikrųjų, trofėjų pirkinių nedaug, bet daugiau gal dovanų. Nu ir čia visos tos dovanos štai nuo gerojo pardavėjo. Jis tiesiog krovė į maišą, tas euras, sako, čia nemokamai, čia vat nemokamai. Ir aš žinokit, jau man net nepatogu imti nuo to žmogaus dovanas, kiek jis man prikrovė čia. Tai štai, galima sakyti, grinai, už, kad nebūtų jam veltui, tai 5 eurus bent jau daviau žmogui, sakau, nu ką, čia man tas dovanas dalini dabar. Tai vato tiek laidukų, kabeliukų, bet netgi tokį sintezatorių, sako, imk, sako, vis tiek niekas neperka. Kažkas įdomaus čia su juo dedasi, bet neįsivaizduoju, kam čia ta niša padaryta, bet žodžiu, jinai yra. Įsistatyti kažkokiam tai grotovėliui, turbūt kažkoks čia kaip liečiamasis touch disko tipo prasukimas irgi pa miksavimui. Čia būgnai matau, klavišai liktai viskas ok, nu žodžiu, bet čia yra grinai dovana. Kažkas ėmė brazdą, baterijos irgi štai čia, dabar nieko aš čia netestuosiu, bet gal kada nors, jeigu bus kam įdomu, galėsiu įdėti baterijas, pražiūrėti jį, bet kol kas tikrai ne šį kartą, dabar esu išalkęs, ką tik iš turgaus, ko gero čia buvo ilgiausias turgus, kiek esu prabuvojęs. Tai žiauriai šalko lėksiu kažką tai valgyti, bet dabar dar vis tiek parodysiu prieš tai radinukų. Dovanas nuo gerojo pardavėjo, štai ir Betecho disketė įkalė, ir ne vieną, o dar ir antrą. Štai Luigi's raktinukas, dar vieno Luigi'o galva, jis man čia sakau, kad pradėjo mesti į tą maišą. Ir ta, ir ta, ir ana, čia dėja ne koks Apple'as, Denveris, Apple'ą tai padovanočiau Gedriukui mūsų, kuris kolekcionuoja labai tuos Apple'us visokius, to tokius grotuvukus. Nu, jeigu Gedriukui tau įdomu, tai Denveris irgi tavo. Man nereikia, tikrai aš tokių nekolekcionuoju. Nu, kas buvo įdomu, tai man tas laikrodukas įdomu toks vat, pasirodė. Čia matyti biški kontaktai jo, ar kas yra nešvarus, biški gličina jisai, bet turguje veikia puikiai.
Pats pardavėjas sakė, kad čia biškiai yra kažkokios rasos tenai baterijų skyriuje, tai čia reikės valyti, išvalyti šitą laikroduką, bet jis toks labai patogus, rodo bet kokių čia tų didžiųjų, bent jau sostinių laikas yra, tiesiog suki rankina, vat, kaip tikrame retro kokiame testeryje ir keičiasi laikas. Tai vat, gal netgi vietoj šito rodiklinio pasidėsiu šitą skaitmeninį, nes jis daug mažesnis, daug mažiau vietos reikalauja. Šitas rodiklinis gražus, viską ok, bet labai daug vietos, jau tos toks turulis. O šitas toks planiukas bus pasidėti va, čia dar gal netgi patogiau. Va, toks ir skaitmeninis, iš karto matysis netgi data. Va, ne tik laikas, bet ir data. Tai jeigu gerai pamenu. Jo, man rodos ir data. Dabar čia reikia paspausti, kad kontaktas atsirastų. O gal ir datos nėra. Nežinau, nebatsimanu. Žodžiu, maišelis tuščias, va tiek štai dovanėlio nuo gerojo pardavėjo. Ačiū tau, Tadai. Nu ir dabar dar parodysiu, ką pavyko nusipirkti. Tai čia ne savo nusipirkau. Čia nusipirkau, va, mamai nupirkau tokį kraną. Jei pasibaigė, nevalioju taisyti, tai sakau, vieną kartą gal naują įsuksiu. Tai vat šitoks. Nu ir dar, kaip matėt, pas Remigijų. Štai jau nepalikau tokių įdomių playeriukų. Vienas iš Panasonic. Štai kainą matome puikiausiai. Baterijos gerai, neišbėgusios. Tik tai vat reikės, nežinau, jeigu bus koks dirželis trūkęs ar nusidėvėjęs, reikės ardyti, keisti diržiuką. Patiko, kad yra su diržo saktimis, viskas normaliai, niekas nepamesta. Ir bonus viduje dar yra kasetikė. Kokia tai kasetė? The Best Beautiful Romantic Melodies. Va, romantikos. Ir tokia senoviška ta plasmasinė kasetė. Man irgi tai patinka. Raiders Digest Music. Kelinti čia metai, kažin galėtų būti. Ar aš dabar nematau, ar ką, bet turbūt, kad nėra netgi čia datos parašyta, bet kasetė tikrai iš tokių senoviškų dizainų. Nu ir kitas įdomus toks Magnavox, kaip koks Magnavox Odyssey konsolė, kad yra žaidimų, tai nu, irgi vien dėl to pavadinimo man įdomu buvo jį nusipirkti. Garsas slaidinis nesukamas, čia reikės jaučiu valyti, galbūt bus traškesys, bus dulkių daug. Kai jie blogai kontaktuoja, kai juos garsini ir tylini, traškesys didelis yra. Tai gal irgi reikės išvalyti, irgi su dirželiu, kaip visada neaišku, baterijos švarios. Ir bonus kasetė, irgi iš senoviškų BASF. Kažkas joje gali būti įrašyta, nes čia va tokios tos įrašomos kasetės. 120 minučių, tai čia žiauriai ilga juosta. Žiauriai, o 90 minučių yra ilga, o čia netgi 120 minučių. Tokios kokero aš dar net neturėjau su tokia ilga juosta. Tad štai, kam įdomu, galbūt netgi padarysiu testus kada nors šiaip savo prabėgom atskirus šitų playeriukų. Nu ir šitas nedarysiu, nes čia sakė, baterija liktai yra mirusi. Tai sakau, tokie manęs nedomina, bet kad jie jau dėjo dovanų į maišelį, tai ir paėmėjau, aišku. Dar kartą dėkoju. Nu ir ačiū jums, kurie pabuvote šiame video kartu, palaikėte kompaniją turguje. Nu ir iki...